Antonov ir jo asistentas stumtelėjo savo priešininką, bet galbūt ir persistengė. Na, čia puikiai sužaidė, bet nelabai aktyviai puola. Kažkaip tokį statinį žaidimą daugiau demonstruoja minskiečiai. Na, čia tas... Raidė, bet čia netikslus perdėjimas ir Liudas Valantinas dabar kartu su Mindaugu Stašiu. Tai kolegija, prisimenat kaip? Aš prisimenu, kad man atrodo mes pralaimėjau. Mindaugas Stašys į kamuolį 9 sekundės. Nu, čia vat labai geras ir priartėjo Minsko jaunimas. Raidės Nadžius čia perima kamuolį. Paulius Markeliūnas, na, Liudas Radavičius atgal atgal, dabar... Pauliui Liudui reikėjo, galbūt mes, nu va dabar Liudas. Ir šnekam, ką nors visai ne apie tai, kas vyksta prie baudų metimo linijos, bet dabar. Baltarusių krepšininkas čia gražiai, dabar sužaidė Aivaras, dabar aktyviai. Na, čia, na, aišku, greitesnis ir palyginus su pirmom rinktynėm, ką mes matome. Atsibūdo Minsko atsmokė jaunimas. Ir dar 3 taškai. Lygas Stašys jisai pramėtė ir dabar Minsko smokė. Dar kartą. 41 sekundė lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Dar kartą. Mato Tauragiškiai, kas pataikė nuo 3 taškų metimo linijas ir stengiasi jau prie aktyvesnį gynybą išmušę. Dar vienas Tadas Stebežavo, čia dežavų, vėl Tadas Stebežavo. Taigi, viskas iš naujo, 54-54 ir čia dabar nesugeba. Ir autorius tai yra Danijai Borisevič, kaip supratau. Čia Tadas, čia Vladislav Lizniuk. Mindaugas. Nieko tokio, būna ir taip. Na, o, tai tas atkrintamasis, ar ne? Tadas Abežiovas, oi, čia... Na, sakykime, iki rungtynių pabaigos. Tikėkimės, kad taip. Na, pagaliau. Na, aktyviai gimasi dabar minskiečiai. Na, Tadas Abežiovas. Ir linkime sėkmės Tauragiškiams rytojaus rungtynės.